Sveiki požemių kovotojai, ar pasiruošę susikauti su piktomis būtybėmis? Junkitės į didvyrių komandą ir įrodykite, kad nesate ištižėliai. Surinkite taikinio lentą taip, kad sutaptų kraštinėse esančios raidės. Atsitiktinė tvarka ištraukite savo didvyrį ir širdelės žymeklį padėkite jo gyvybės skalės viršuje. Kai kurie didvyriai gali turėti mėlynojo gebėjimo žetoną, tad pasidėkite jį pilka puse į viršų. Likusius didvyrius ir jų žetonus grąžinkite į žaidimo dėžutę. Išmaišykite ir padėkite požemių kortų kaladę, o šalia parduotuvės kaladę sudaryta iš įrangos kortų. Paruoškite pabaisų kortų kaladę, užversdami visus 4 lygio monstrus. Tada ant viršaus padėkite 3 trečio, 3 antro ir 3 pirmo lygio užverstus monstrus. Padėkite monstrų gyvybės taškų sekiklį. Norėdami sunkesnio žaidimo, rinkitės papildomą monstrų gyvybės žetoną ir padėkite jį ant sekiklio. Šis žetonas žaidimo eigoje visiems monstrams pridės nurodytą gyvybės taškų sumą. Atsitiktinė tvarka išrinkite grupės lyderį ir duokite jam lyderio žetoną. Toliau žaidime šis žetonas kaskart atiteks monstrą kovoje pribaigusiam žaidėjui. Iš žaidėjų skaičiaus atimkite dvejetą ir gautą skaičių monetų bei 2 baltus kauliukus padėkite ant skrynios kortos. Tai bus jūsų pradinis lobis. Šalia paruoškite likusių komponentų atsargas. Auksines monetas, raundų žetonus, vyriausio vado kortas ir kauliukus. Žaidžiant vienam, laikykitės 2 žaidėjų išdėstymo taisyklių. Kiekvienas raundas sudarytas iš 3 etapų. Papildomai galėsite apsilankyti parduotuvėse ir susikauti su vyriausiu vadu. Pirmajame požemio etape rinkitės kelią, kurio norite keliauti ir atskleiskite pabaisą, kurią teks nukauti. Pirmiausia, lyderis paima 2 viršutinės požemių kortas ir slapta pasižiūrėjęs nusprendžia, kurį požemį nori keliauti. Pasirinktą kortą jis atverčia ir parodo visiems žaidėjams, o likusią deda į požemių kortų kaladės apačią. Kairiajame viršutinėme kampe pavaizduoti parduotuvės simboliai. Surinkus 10 tokių simbolių pasieksite parduotuvę, kurioje galėsite įsigyti įrangos, kauliukų arba pasigydyti. Požemių kortos gali turėti teigiamą arba neigiamą poveikį jūsų žaidimui. Pavyzdžiui, suteikti gyvybės taškų jums arba monstrams, tad kelią rinkitės protingai. Atskleiskite pabaisą atversdami viršutinę kortą. Kiekvienoje pabaisos kortoje nurodyta rūšis, lygis, gyvybės taškai, daroma žala, gebėjimas bei atlygis, kurį gausite nukovus pabaisą. Prieš kovą gyvybės taškų sekiklyje būtinai nustatykite galutinį pabaisos gyvybės taškų skaičių, kurį sudaro pabaisos kortoje, požemio kortoje ir ant sudėtingumo lygio žetonų nurodyti gyvybės taškai. Antrajame kovos etape susiremsite su pabaisa ir kovosite iki pergalės arba pralaimėjimo. Pradeda žaidėjas esantis lyderio kairėje. Tam, kad padarytumėte žalą, paeiliui meskite po vieną spalvotą kauliuką taip, kad jis atsitrenkęs į stalą nukristų ant taikinio. Nepamirškite pritaikyti specialiųjų metimo reikalavimų, kuriuos rasite įrangos bei požemių kortose. Pavyzdžiui, metimas nuo kortos arba užsimerkus. Pasitikrinkite, kiek žalos padarėte pabaisai ir atitinkamai sumažinkite jos gyvybės taškus. Taikinio centre tuščia pusė nusileidęs kauliukas padaro 10 žalos, o nusileidęs specialiuoju simboliu iš karto nukauna bet kurią pabaisą. Žala neužskaitoma tuomet, jeigu nesilaikite metimo taisyklių, kauliukas nusileido taikinio skylėje, šalia taikinio arba nepalietė stalo prieš nusileisdamas. Prieš metant žaidėjas gali pasirinkti, kurios spalvos kauliuką nori mesti. Rinkitės protingai, nes iškritus akies simboliui galėsite aktyvuoti savo didvyrio spalvų galias, kaip pavyzdžiui gydymas ar papildoma žala. Nepataikius patirsite pabaisos kortoje nurodytą žalos kiekį. Praradus visus gyvybės taškus, jūsų herojus nualps ir nebegalės atlikti veiksmų iki kovos pabaigos. Atlikus metimą perduokite likusius spalvotus kauliukus kitam žaidėjui. Išnaudojus spalvotus kauliukus turėsite 2 pasirinkimus. Susigrąžinkite juos ir visi patirkite pabaisos lygio žalą arba meskite po vieną baltą kauliuką iš savo skrynios. Iškritus akies simboliui galėsite panaudoti bet kurį savo herojaus efektą. Balti kauliukai yra vienkartiniai, tad paskutinėme poilsio etape jie grąžinami į atsargas. Trečiajame poilsio etape gaukite 1 monetos premiją, jeigu pabaisai sumažinote gyvybę iki -3 ar daugiau. Pasiimkite pabaisos atlygį, o jos kortą padėkite į panaudotų kortų kaladę. Kiekvienas nolpės dalyvis gauna 1 rando žetoną, kurį gali pasidėti savo didvyrio spalvos gebėjimo zonoje, uždengiant 3 gyvybės laukelius, bei pilnai atstato savo gyvybę. Randas 2 taškais sumažina herojus gyvybę bei panaikina 1 spalvos gebėjimą. Gavus 4 randą, žaidėjas iškrenta iš žaidimo. Toliau susigrąžinkite visus 3 spalvotus kauliukus, o baltus grąžinkite į atsargas. Nepamirškite pritaikyti veikėjų poilsio etapo specialiųjų poveikių, jeigu tokių turite.
Taip pat galite mainytis įrangos kortomis bei priskirti jas pagal veikėjo įrangos limitus. Požymių kortelėse sukaupus 10 parduotuvės simbolių keliaukite į papildomą apsipirkimo etapą. Apsipirkimo etape atverskite 2 įrangos kortas ir po vieną papildomą kortą už kiekvieną žaidėją. Įsigykite norimos įrangos išleisdami nurodytą monetų kiekį iš savo bendros skrynios ir priskirkite ją savo didvyriui. Ginklų kortos leidžia padidinti žalą ir gali būti naudojamos kiekvieną metimą. Šarvų kortos leidžia išvengti žalos arba aktyvuoti specialųjį poveikį ir gali būti naudojamas tik kartą per kovą. Panaudojimų daiktų kortos yra vienkartinės ir gali būti naudojamas bet kurio kovos metu, net prieš nualpstant. Apsipirkimo etape taip pat galite pagydyti visus didvyrius 1 gyvybės tašku už 1 monetą, bei įsigyti baltų kauliukų, už kiekvieną sumokant po 2 monetas. Tik aplankius 3 parduotuvės galėsite susikauti su vyriausiuoju vadu, kuris žaidime yra pats stipriausias monstras bei turi specialų įgebėjimą. Kova vyksta įprastomis taisyklėmis, išskyrus tai, jog nebegalite susigrąžinti spalvotų kauliukų. Tad prieš nusprendžiant susikauti būtinai turėkite didelį baltų kauliukų rezervą. Žaidimą laimėsite įveikę vyriausiąjį vadą. Jeigu vienoje iš kovų visi didvyriai nualps, o kovojant su vyriausiuoju vadu baigsis baltieji kauliukai, žaidimą pralaimėsite. Jeigu išgyvenote, žaidimo gale priskirkite savo titulą nuo luošių iki didvyrių pagal likusių resursų skaičių, patirtą žalą bei sudėtingumo lygį.